Kėdainių miesto seniūnija sutvarkiusi Gegučių parką, dabar ėmėsi darbų Vytauto parke. Parke šiuo metu yra grėbiami pernykščiai lapai, gėdimi medžiai, tvarkomi soliukai, kita infrastruktūra. Panašus darbai vyksta ir visame mieste, palei Smilgos upelio pakrantė, daugiabučių namų kiemuose, kituose parkuose bei skveruose. Darbus atlieka Kėdainių miesto seniūnijos darbuotojai arba asmenys, kuriems privaloma atidirbti už gaunamą socialinę pašalpą. Kasdien Kėdainių mieste ir rajone pluša 10 žmonių. Seniūnijos atstovai teigia, kad pavasarį kraštiečiai sutiks gražiai sutvarkytame ir švariame mieste.